Kita nepardavimo priežastis yra drąsos stoka. Prie ko čia drąsa atrodytų turto pardavime? Ir kur tą drąsą čia pareikšti? Ką čia reikia daryti? Ne? Drąsos stoka galų gale pasakyti žmogui ne. Yra pirkėjų, kurie tikrai naglai spaudžia kainas, kurie moka vesti derybas ir pradeda daryti spaudimą ir kai kurie iki išprotėjimo dėl kelių eurų nuvarys utelį iki Kauno. Ir jeigu minkštas žmogus yra, čia derybinės pozicijos, čia jau būtų visai kitas video. Tarp kitko, pasižymėti man reikėtų, vienas video bus pirmas, kuris įvardino kainą pralošė. Atsiminkit, pirmas, kuris įvardino kainą pralošė, ir aš nufirmuosiu kažkuriam tai video, kaip tą kainą neįvardinti pirmam, kokia yra ta galutinė kaina. Ne? Kad tegu įvardina pirkėjas šito atveju mokymai pardavėjų, ar ne? Tegu įvardina pirkėjas tą kainą ir aš paaiškinsiu, kodėl jis išlošė. Bet drąsos toka, tai yra jūsų turtas, tai yra jūsų tvirtovė, kalbėkit tvirtai, kalbėkit užtikrintai, drąsiai pasakykit, kad ne, už tokią kainą neparduosit, ar kai prasideda jau derybos, nebijokite prarasti to pirkėjo, ne šitas atsiras kitas, arba galų gale bent jau tam momente parodykit drąsą ir pasakykit, kad ne, vat galutinė kaina yra tokia ir reiškiasi, pigiau aš neparduosiu, nes bla bla bla, ar ne? Ir o jūs kontaktą, jeigu turit, čia buvo paaiškinta, kaip išsaugoti kontaktą ankstesniuose video, reiškiasi, jūs bet kada galit po to, jeigu jau jums tikrai dega ten užpakalis, ne, bet kada, už valandos, už dviejų, už penkių valandų ar už savaitės galit paskambinti ir sumažinti tą kainą. Jeigu jau jūs nesutiksit su ta kaina čia dabar, tai jau jūs galvojat, jau pas jūs įsijungia praradimo baimę, kad jūs prarasit tą pirkėją, tokį fantastinį, tokį gerą. Pirkėjų yra daug. Didmiesčiuose yra šimtai pardavimų kiekvieną mėnesį. Šimtai, ne du, ne, jeigu jūs domina statistika, tai Klaipėdui per mėnesį yra parduodama kažkur tai apie 2-300 būtų, žiūrint kokį mėnesį. Kiekvieną mėnesį 2-300 būtų. Vilniui, Kaune būtų kažkur apie 2 daugiau, Vilniui būtų 3 daugiau, grubiai, sakykime. Vilniui turbūt būtų kokie 600-700-800 parduodamų būtų, jeigu apie būtus kalbam. Per mėnesį. Namų taip pat yra parduodama daug. Nu, pasidomėkit, kokia yra statistika. Dabar ta statistika yra prieinama jau visiems. Aišku, kartais už ją reikia mokėti. Bet nėra taip, kaip žmonės kartais galvoja, kad niekas nieko neperka. Niekas nieko neperka. Ne. Kiekvieną dieną Klaipėdoje nuperka po 10 butų ir daugiau. Kiekvieną mielą dieną. Tai yra kas valandą praktiškai. Kas valandą vyksta pardavimas. Vat praėjo valandą bent kažkieno turtą nupirka. Praėjo valandą bent nupirko. Praėjo valandą. O jūs sėdite ir galvojate, kodėl mano turto neperka. Tai aš jums išvardinau visą kūvą priežasčių, kodėl turtas yra neparduodamas. Bet aišku, pagrindinės turto nepardavimo priežastys yra tik tai dvi. Per aukštą kainą arba prastas marketingas. Ir kitose video aš jums pateiksiu informacijos, kaip nustatyti kainą. Iš kur žinoti, kuri kaina yra gera, bloga, vidutinė. Niekas jų nesako, ne? Ir kaip tinkamai išreklamuoti turtą. Tai vat dar laukia nemažai video įrašų, bet praeisit tą nemokamą seminarą pas mane ir tikrai prisirinksit gerų idėjų. Būtinai palaikinkit, būtinai pasišėrinkit per Facebookus, per visur, kadangi kuo labiau išplis šitą informaciją, kurią aš dabar jums suteikiu, tuo galima bus pateikti daugiau informacijos ir jeigu kam reikės asmeninių konsultacijų konkrečiu atveju, tuo tos įkainių, sakykime, galima bus mažinti, bet šiaip jums turėtų pakakti tos informacijos, jau gaudami šitą informaciją, jūs turėtumėt būti pajėgus turtą parduoti patys, be agentų, be tarpininkų,
ir ne šiaip parduoti, o tikrai parduoti sėkmingai ir gauti gerą kainą. Sėkmės, žiūriu, temsta jau pas mus Miami, taip kad šiandienai užteks, kiti video rytoj. Ate.